bičiuliai. Nu, tai turbūt bus tokios 3 dienos labiausiai spontiniškiausios mano gyvenime. Dabar yra 6 valandos 40 minučių. Ir mes skrendam į Latviją. Beje, tai tiesiog trumpa 3 dienų išvyka į Latviją. Tai nėra mano kelionė kažkokia pagrindinė. Tiesiog lengvas paturistavimas. Pabudome ir kelkimės. Atvarė. Įleisk į kiemą. Gerai, šeima. Okei, okay, iki. Kadangi lėktuvas 10.40, tai galvoju, reikia atlėkti iki Justino. Jis mane numes iki oro uosto. O juko paliksiu jo kieme. Ne oro uoste. Uo. Labas rytas. Atbūdo, atbūdo tėvas. Pavonės tik jis iš lovos. Čia šalčiau nelaukė. Mes čia ir esam laukė. Mano su bareka. Bum, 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 bum. Kibiriukas. Bum, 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 bum. Iki skrydžio daro 2 valandos 40 minučių, atrodo, galėsim užbaigti Žiedų valdovo 3 dalį. Pirmą antrą peržiūrėjau. Gerai. Spokojame nočią. Gerai, jis geros dienos. Gerai. Čiau, bambino. Nu va, Ryga, 10.40. Nu va, ir vanagėlis skrenda į Dakarą. Casual. Pas mane A15. Čia nesu. Sveiki. Sveiki. Gerai skrydžių. Štai va, Ryga, aš čia. Ir dabar ateinančias 3 dienas truputį pabuvosim aplinkui Rygą ir truputį pačioj Rygoj. Nes gavau pasiūlymą iš Rygos, ne Rygos, Latvijos turizmo. Truputį išbandyti jų pramogų ir veiklų, ką dar čia galima nuveikti. Bet matau, kad tuštoka, tuštoka. Exit to city ir man neturėtų kaip ir pasitikti. Pasimsiu automobilį 3 dienom. Ir paturistausim, bus tokių visai įdomių veiklų. Pabandysiu tiek Instagram'e užfiksuoti, tiek ir šiandien blogelį. Mano mašina P4, žinau, stovi. Paprašiau automato. Bus biškį paprasčiau, ypatingai mieste, kur nelabai. Esu važiavau tik su dviračiu Rygoj. Jokį variau aplink Skandinaviją, bet su mašina neteko. Su dviračiu visur paprasčiau. Long term. 3 dienas nėra long term. Autonoma. Paprastai. Va būtent tokioje situacijoje aš strigau Čilėje. Užsibukinau mašiną 2,5 mėnesio. Už kiek tenais gausiu 2,5 tūkstančio eurų. Beliko sumokėti depozitą 6 ar 800 eurų atskridus. Ir viskas, negaliu sumokėti, nes aš neturiu kreditinės kortelės. Aš niekad nesu nuomavusias mašinos ir nežinau, kad reikia kreditinės, o pas mane debetinė. Nu ir viskas, negaliu sumokėti, o kešų nepriema. Oi, buvo reikalų paskui tenai susigražinti pinigus, vėl iš naujo įsinuomoti ir panašiai. Čia laimėjai jau Latvijos turizmas šito pasirūpino. Okay.
thank you so much. Maybe you can tell me how we can find you on Instagram? Maybe Instagram, yes. Yeah, okay. This is me. Okay, thank you. Okay, thank you so much. Ciao. Lemočki, kadangi oro uoste užstrigo kompanijos automobilių visą sistemą, mano automobilis vėlavo valandą, tai negalėjau gauti raktelių valandą laiko ir viskas perskėlė, tai visi renginiai šitas, apsimėjo restoranas, dabar kur žirgus važiuoju pajodinėti irgi perskėlė ir dabar tuo jau prasidės saulėlydis, tai Lemočki, tikiuosi spėsiu davažiuoti iki sutemos, iki saulės nusileidimo. Nes toks ir buvo planas organizuotas, kad su saulėlydžiu pajodinėti, paskui į automobilių muziejų. Tai nežinau, kaip spėsim, bet visi perspėti, tai sakė, laukia. Nu, blembački, liko 4 minutės iki vietos, saulė leidinėjęs. Nu jo, dar kol išjosim, tai jau bus nusileidus pilnai. Gaila. Bet dar nėra visiška tamsa. Giedras dangus, tai vis tiek fani. In 600 meters, turn left. Okay. Nu, einam pasižiūrėt. How old he is? He is 7 years old. 7? Yeah. Still young. Yeah, still young, but not that bigger. I heard that like last week was really cold in Latvia. I think so. Yes, was some 10. Minus 10? Minus. Yeah. Mm-hmm. So it's not so big deal. Nu va, lengvas pasijodinėjimas. Pradžiai ratuku. Įsodino mane, nu, ta prasme, aš būčiau mielai ir pats vienas jojas, bet, nu, čia manęs nepaleis. Čia taip spydo duot ant sniegelio, aišku, reikia atsargiai. Jeigu paslystų, tai biški būtų problemų. Nežinai, kur pašalė. Manusiukas geras. And tourism with horse riding is different in comparing winter and summer. Is more in summer tourist or also in winter? The same. Yeah, because I tell the clients what comes regularly at my place and yeah. And and still if some like uses the random clients go the same. Mm-hmm. And how many horses do you have? In stable I have now they are 10. 10. Yes. Not bad. But it's like changes, this count changes. Yeah. In summer there was 16 horses, yeah. Ну va. Поединеем. Лексим далё. Интенсивный стрипас. All right. Yeah. Bye. Thank you so much for experience. Yeah, it was nice. Nice landscape. Okay, there you go. Ate. Thanks, ate. Nu ką, atgal į Liepų alėją. Tai ta vedlė mano, moteriškė, sakė, kad šita Liepų alėja ilgiausia ne Europoje, o Baltijos šalyse. 1.5 kilometro ir Liepos yra 110 metų senumo. Šiaip žiauriai toksai geras vaizdelis. Sakau, turbūt rudenį labai gražiai atrodo, kai lapai krenta. Jo, sako. Iš tiesų įspūdingai. Net ir žiemą, kai jau nėra lapų, ir tai toksai klaustrofobiškas jausmelis, kai lėki tokiu tuneliu. Ta
dabar laukia, kaip supratau, paskutinis toks lankytinas taškas, tai automobilių muziejus, kadangi viskas užsitėsė, tai irgi jau turėčiau jame būti, bet manau perspėjo organizatoriai, kad būsiu vėliau, tai varom. In 600 meters, at the roundabout, take the second exit. Nu, atrodo, atvažiavom į muziejų. Toks biškį atrodo nelabai dirbantis. Arba dirbantis ir aš būsiu vienintelis žmogus. Va, radau garažą. Atsiuntė kitą lokaciją. Hello. Speak only English. Yeah, yeah, only English. Only English. Okay. Yeah. But I will speak in my father's behalf. Okay. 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 We can do it. That's a car and motorcycle garage, huh? Mm-hmm. Well, nice collection. Thank you. Here, so yeah. Yeah, it's okay. Yeah. What one to hear about? I don't know. It's not. It's mostly American cars. No, it's also French and Soviet. Soviet Union. Yes. Yeah, I see. From Soviet Union bikes, but yeah, the collection started with American cars. It started with that big classical Cadillac. Nice. Red yeah. One. So it's 1972 Cadillac with the front wheel drive and 8.2 liter motor, 500 cubic inch motor. So yeah, it's the first car my dad bought from America. So your dad started this almost 20 years ago. 20 years ago. Yes. Wow. Started with this car. It sounds like many years, but comparing how much you have in that short period of time, it's good job. This car is not for store. Waiting for his. Yes, it needs a transmission to put. So it has a transmission, but in 2007, 2008, it was bought in Lithuania. In Lithuania? Yes. The person want to build a limousine out of this. Want to cut the car and made the limousine. Yeah. Then it was not ready to do that. So the original gearbox was lost. So my dad bought a new one to put in this, but it's a time to to put some this. But mostly the parts is from United States, yes. Or you can find it in Europe? Only in the United States. Only United States, yeah. Yes. Like this car, some cars are in the films, American. This was in Dirty Dance, the first part of the film. Really? Because nice. The most iconic part for the film was this. Yeah. Line. The Patrick Swayze went to next town to dance. He hit this window and drove off to the next town. So yeah. Cool. This is completely original. Mm-hmm. Unrestored. This Citroen 2CV, it was made in, the first model was made in 1937. Mm-hmm. For the homeless, but for farmers yeah. To drive, the three models made in that year, and after the war they made also till the 91 in Portugal. Portugal? Yes, the last Citroen was made. So this is 81. So this was also in French comedy films like Louis de Funès and The Monks, and my father was dressed like a monk for the Birge
In Birži? Yes, for Birži. There was a video where my mom and my dad were monks and... And how was the idea to create a museum of cars? It was randomly. Spontaneous? Yes, because a lot of people want to see them. So One friend said, show the other people, show it. Building before this museum, you already had a few cars. Was building like a garage to put them, not to make an exhibition. Yeah. So then we had the idea to make an exhibition because the motorcycles. So yeah. So in the future, you're planning to expand there? No, I think it's a problem to expand because the building is, you can widen the building. Also, this is air-cooled engine, so... Air-cooled? Yes, it has 0.6 liter motor. It's a small motor. Yeah, almost like Yugo. Yes, so... It's a small car for the French people. So also this car was in James Bond film in like 1981. Yeah. It was yellow, but the James Bond film was the famous film from the five films. Cool. That year. So this is a Buick 1935. The last year they made wooden bodies. Wooden bodies? Yes, it has a wooden body with the metal fitted with nails, so yeah. After this, they made steel bodies. So this car also is from Lithuania, but like 7 years ago. It's from the Riga Motor Museum, so yeah, it was in Latvian film, Homo Novus, filmed in like 3 years ago. Yeah. So yeah, in small parts. So yeah. This is a 1959 Cadillac because the 59 was the year the biggest things in 59, so it also called the Elvis Cadillac. Elvis had like this Cadillac and also this. Elvis loved Cadillacs, so yeah. The 59 was the year the biggest fins made, so it's the biggest car with the fins. Bullets. Bullets, yeah. Yeah. I saw that in Finland. Yes. So huge. This car was brought this year from Sweden. From Sweden? Yes. We had one of these, so my dad wanted a spare car to restore that. He said this is the better car than that, so yeah. We will go to next year to events with this car, so. It's complete original. It was brought to Sweden in the 90s from America. So yeah, it's like couch. Three people can sit in front and the back. In the front and the back. It's six people. Six people, like this also has six people can sit in front. So yeah. Crazy. One is a roadster, one is a cross, and one is a trailer for American market. So and this is a Yamaha Mustang. It's made for Czech Republic and Germany. It wasn't brought to Soviet Union, but these two also are from Soviet Union. This is complete restored. So yeah. And this one-of-a-kind car, or... From leather. Yes, it was made for the wounded people after the Second World War. Two brothers made this, used Yava parts, also a Yava motor, special-built Yava motor for this, so it's... It is only one of these in Latvia. There were also like 10, 20 years ago some four-wheel type. This is a three-wheel type, so yeah. It's hard to drive it. I guess. We drove it and we brought it to Latvia, so yeah.
But you're gifted it. I mean, he have plates. Yes. Yeah. So you can go on the street with yes, this one. It, and the name was the Velorex 16 model. Uh-huh. So after they made this one-of-kind car, they made sidecars for Yavuz. So the Velorex name was after the sidecars, so yeah. So it's called like car or like motorcycle or it's what car? It's more car. More car, but it has motorcycle parts. That's crazy. And doors. The doors are no small for. Nice. I love it. Leather. Yes. Not the safest car yes. in the world. It's complete from the leather. Yeah. It's still so, body with the leather. The engine under it's, leather. No, it's the back. In the back. Yeah. And here is just like for luggage? No, it's for the tank. For you the tank? See the tank is here. Uh-huh. And the battery is here, so yeah. Ah. The luggage in the front, but the back side is for the motor. So officially you have to make a hole for leather? Yes, to make it for the tank, yeah. For a tank, yeah. Yes. To fill gas. Yes. Uh-huh. Nice. It's from the Biržai classic car. From Biržai? Yeah. Yeah. Linksmų šventų kalėdų ir laimingų naujųjų metų. Yeah. The this club. Is Latvian language, yeah? So the club send every year a card for us, so yeah. The stand is for the every kind of Soviet stuff they ever made. This is a Pannoni Hungary-made motorcycle. In Latvia they call the Gypsy Yav. Gypsy? Yes. Because in Hungary there were a lot of gypsies. Yeah. So, yeah. Gypsy so Yava. This is the first type of Pannoni, so yeah. And this is a Minsk M105. It's completely original, never drove, so yeah. But for motorcycles is more difficult to get parts than yes, comparing with cars. Yes, some are rare to yeah. find, some are handmade parts. So yeah. You have to figure out how to get it or how to make it. Yeah, yeah. So now we are restoring a rare Yava. It was made in 1956. It was the year the Yava and Chezhet come together and make motorcycles. Mm-hmm. It has 150 cubic inch motor, so it's now in restoration. So it's also one of kind of Yav, and it's the only one in Latvia registered now. Yeah. Nu, vyrukai stipriai čionais pasistengė ir toliau stengiasi. Klasiškas amerikoniškas stilius. Nuo Chevroleto, sakė, paėmė pagrindinį tą dizainą. Nu, kas dar norės truputį daugiau pasidomėti šituo garažiuku, tai va yra kontaktai. Ir dar čionais yra kontaktų, tai gali net ir pasiskambinti, va yra ir angliškas numeris, kas, nu, tarpsne, angliškai šnekantis žmogus ir rusiškai, latviškai šnekantis žmogus, tai tikrai fainas kolektyvas, sūnus su tėvu dirba, patys įkūrė ir vienetinis garažas visoje Latvijoje, tai liuks buvo tikrai įdomu, o dabar vakarienė. Biški irgi vėluoju, nes dėl to užvėluotų automobilį nuo oro uosto, tai viskas kai čia persikėlė, bet atrodo dar aptarnaus mane, tai pavalgysiu ir lėksiu į viešbutuką, kažkoksai bus numatytas. Šiaip jau visai daužo smegenėlės, norisi prigulti. Pagrindinis patiekalas, kepta menkė su, kom čionais yra, su padažu, krevečių padažu. Bulvių kamuoliai, dragon ballai ir supoti daržovių. Bon appetito ir...
atvykome į Pitagi namus. Šiaip netaip radau. Miškį įsikūręs. Galima gerai šviečia tas pasatas. Tai ne jūgo. Nu va, tokia moteriškė atėjo. Viską paaiškino dviem sakiniais. Man labai patinka tokie žmonės. Einam, apžiūrėsim. Čia mano namukas, kur aš gyvensiu. O tas va šviečiantis langas yra užkurta pirtelė. Taip gerai už kočį garno. Nu gerai, eisim į pirtelę. Home sweet home. 7 kilogramai kokie, nors turėjau 12 skrydį skaičiuotą. Tai va, toksai būstas. Kaučas, stalas, šaldytuvas. Būtiniausi dalykai. Pora paveikslų. Rankšluostukai, virtuvėlė. Židinukas su paruoštom malkom. Sako, jau nakčiai tikrai nereikės mesti. WC. Tvarkingas. Čia. Nu va. Tvarkingas WC. Dušas. Kriauklytė. O viršui miegamasis. Jau, fainai čia. O, vaikeli. 1, 2, 3, 4, 5. 5 žmonės čia gali mėgoti ir dar tenais apačioti. Ir būtent tos sufkutės pasitiestų 6. Tai va, tokį va visą mano namuką čia nais užsakė. Fancy, šmensi. Ai, nu savo gražios užuolaidos. Tokių nematės. Langelis mini. Tai va. Fainai. Fainai. Toks grinai latviškas atrodo. Čia kaip tipo iš to MTV. Welcome to my crib. Nu bet čia žymiai leistis, tai gali tikrai nusisuk sprandą. Aš jau bandyčiau kažką gal dar įtvirtinti kažkokį laikį. Nežinau turėklą, nes taip čia hardcore kokiai pensininkiai. Beje, ta moteriškė tokia jau pensininė amžiaus buvo. Okei, okay, einam apžiūrėti pirtį. Tai kur ramu, ypatinga kaip prisnipta sniego, tai sniegas labai sugeria garsą, tai atrodo viskas dar tyliau. Čia irgi keletą namokų aplinkui. Pirtelės kvapas. Nu va. Patalpėlė. Čia jau. Nieko nesimato. Jo. Biški bėda su šito objektyvu, kad labai greitai užrasoja. Ok. Ir taip pradžiai. Aš atėjau, sakau, pirtis užkurta, nes manęs klausė, ar norėsiu pirties ar ne. Tipo, reikės paprašyti administraciją reikės paprašyti. Ir aš taip jau galvau, jeigu neužkūrė moteriškę, tai jau gal tegul nieko, nes aš toks biški pavargęs, bet kadangi jau viskas užkurta, tai tikrai nepraleisiu pirtelės. Kažkaip ir malko būtų gaila. Tai varau. Susirenku daiktus ir einam pasipirtinti.